Kas, kaip, kodėl? Šiandien kalbėsime apie pasikeitusią stojimo į Lietuvos karo akademiją tvarką, būtent apie motivacinį pokalbį. Ir kalbėsime su atrankos centro viršininku, kapitonu Jurgiu Norvaiša. Labą dieną visiems. Taip pat su viena iš nuolatinių komisijos motivacinio pokalbio narių, tai karo akademijos psichologė, majorė Rosita Kanapickaitė. Sveiki. Ir būtent pristatyti, kas yra motivacinis pokalbis, trumpai apžvelgti svarbiausius jo punktus, tada kviesime atrankos centro viršininką Jurgį Norvaišą. Ačiū. Tai trumpai norėčiau papasakoti, turbūt pirmas dalykas, ką reikėtų akcentuoti, tai kodėl įvyko pats pokytis, kodėl mes pakeitėme motivacinį pokalbį nuo šių metų, iš prieš tai buvusio profesinio tinkamumo testą. Tai turbūt keli aspektai, kurie yra patys svarbiausia šitoje vietoje. Tai turėjome atlikę 4 metų analizę, būtent stojančių kariūnų į karo akademiją, kodėl jie stoja į karo akademiją ir koks yra pagrindinis motyvas rinktis karininko profesiją. Ir šitoje vietoje turėjome keletą labai svarbių dalykų, kuriuos išdiskutavome ir juos norėčiau paminėti. Tai pirmasis dalykas, turbūt labai svarbus, tai kad ši sistema, profesinio tinkamumo testas, veikia iki 2020 metų, startavo 2000 metais. Tai reiškia labai seniai. Ir turbūt tos temos, kurios buvo aktualios tuomet, jos po truputį kito ir mes šį naujai motivacinį pokalbį stengiamės pritaikyti pagal šių dienų aktualijas. Taip pat turbūt reikėtų paminėti labai svarbų dalyką, kad profesinio tinkamumo testas buvo apipintas tam tikrais mitais. Tai mitai tokie buvo į kraštutinumus linkę. Iš vienos pusės mitas buvo toksai, kad karo akademijos profesinio tinkamumo testas labai sudėtingas ir tenai neverta važiuoti, nes greičiausiai tikrai nepraeisi. Ir iš kitos pusės buvo dar įvairiausių mitų susijusių su profesinio tinkamumo testu. Kitas dalykas buvo turbūt psichologinis aspektas, galbūt ir Rosita šitoje vietoje turbūt išsiplės, kad buvęs profesinio tinkamumo testas vyko 2 dienas, tai reiškia, būsimi kariūnai, kandidatai kariūnus, atvykdavo į karo akademiją ir čia būdavo 2 dienas, vykdavo įvairias užduotis, laikydavo fizinius normatyvus. Kitaip tariant, tu negalėjai atvykęs į profesinio tinkamumo testą tą pačią dieną gauti atsakymą, testas truko 2 dienas, kas sukeldavo tam tikrų iššūkių jaunuolių. Ir turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, kurį reikėtų paminėti, kad prieš tai buvęs profesinio tinkamumo testas negarantavo, kad mes atrinkdavom tikrai tuos jaunuolius, kurie yra pasiryžę visą laiką, savo būsimą laiką skirti tarnybai kaip karininkais. Kitaip tariant, atkritis arba tie žmonės, kurie apsigalvodavo po 1, 2, 3 kurso, mes jį vis tiek turėjome. Tai tarkim, čia aš galiu turėti pavyzdį, kad šiemet į karo akademiją mes priėmėm 79 jaunuolius, iš jų 16 dabar jau nestudijuoja, praėjusiais metais mes priėmėm 54 jaunuolius, netekome 5 ir 2017 metais į karo akademiją stoja 64 jaunuoliai ir 13 šiuo metu nestudijuoja karo akademiją. Kitaip tariant, prieš tai buvusi profesinio tinkamumo testo tvarka, jo organizavimo pobūdis mums negarantavo, kad jaunuoliai įstojo į karo akademiją, sėkmingai tęs studijas ir karo akademija baigs. Tai čia aš truputį miniu priežastis, kodėl mes padarėme pokytį ir kodėl nuo šių metų, nuo 2020-ųjų, profesinio tinkamumo testas pakeistas į motivacinį pokalbį. Tai dabar trumpai galbūt apie patį motivacinį pokalbį. Motivacinis pokalbis tai yra pusvalandžio pokalbis, kuomet kandidatas į kariūnus atvyksta fiziškai į karo akademiją, prieš tai jisai užsiregistruoja. Tai reiškia, mūsų puslapyje yra pateiktos datos, kuomet vyksta motivaciniai pokalbiai, jaunuolis užsiregistruoja tai datai, kurie jam tinkamiausia, atvyksta į motivacinį pokalbį, pusvalandį laiko bendrauja su 5 narių komisija ir po to pusvalandžio jis yra įvertinamas tam tikru balu. 6 yra praeinamasis balas, jeigu mažiau negu 6, reiškia žmogus komisijos vertinimu nemotivuotas ir netinkamas žengti tolimesnį žingsnį. Tai aš galbūt toliau labai stipriai nesiplėsdama šitoje vietoje ir sustosiu ir mes, aišku, būsime pasiryžę turbūt atsakyti visus klausimus ir galėsime toliau tam tikrose srityse išsiplėsti plačiau. Taip, tai dėkuoju Jums už pristatymą ir norėčiau priminti visiems, žiūrintiems transliaciją, kad visos jos metu galite užduoti komentaruose klausimus ir mes pasistengsime juos atsakyti. O iš tiesų norėčiau pasidžiaugti Jūsų aktyvumu. Socialiniuose tinkluose sulaukime daug klausimų,
kuriuos dabar ir aptarsime draugė visi. Ir turbūt akivaizdu, kadangi tai motivacinis pokalbis organizuojamas naujai, tik tai šiais metais, kyla visiems daug klausimų, kas bus, kaip, būtent ko tikėtis motivacinio pokalbio metu, kaip jam pasiruošti. Aš paprašyčiau pakomentuoti sritis, kurias mes diskutuosime. Gerai, tai motivacinis pokalbis susideda iš keturių tokių stambių sričių. Tai pirmoji sritis yra profesijos pasirinkimo motyvai. Mes visi kažkada tai būnam 12 klasiai ir kažkaip renkamės. Tai mums labai svarbu, iš kur jaunuolis sužinojo apie karo akademiją ir kas būtent karo akademijoje jam įdomu ir ką jis nori studijuoti ir kodėl būtent karininko profesija. Kartu klausiant apie pasirinkimo motyvus, mes taip pat pasteiraujam, ar jaunuolis žino apribojimus, kurie laukia jo mokantis karo akademijoje, nes daugeliui tai yra iššūkis dėl tam tikrų subtilybių, kas liečia tiek mokymas karo akademijoje, tiek karininko profesiją. Yra tam tikri ribojimai, kurių neturi kitų universitetų studentai. Tai antras dalykas, kurio mes taip pat klausiam kandidato, tai yra asmeninės savybės, kurias jis šiai dienai gali identifikuoti kaip tinkančias būtent tapti karininku ir studijuoti karo akademijoje. Ir daugiau tos savybės yra susijusios būtent su vadovavimu, nes kariūnai daugelio atveju ir didelis procentas po 4 metų išeina vadovauti būriui. Taip pat yra klausimų susijusių su etiniais principais, su vertybėm, kokios, kas svarbu kandidatui. Ir taip pat mes bandom išsiaiškinti apie krašto apsaugos sistemos suvokimą, kur jaunuolis papuls ir kur jisai žada tęsti savo karjerą po karo akademijos. Tai yra tokie keturi didesni kompleksai klausimų ir tai trunka apie 20 minučių iš esmės. Ir kiekvienas komisijos narys girdi, į kokius klausimus atsako kandidatas ir taip pat užduoda savo rūpimus klausimus. Ar reikia jaunuoliui kažką ateidamas pasiruošti? Ar jis turi kažką apgalvoti? Jam reikia? Aš manyčiau, kad jeigu jisai jau atėjo, užsiregistravo motivacinį pokalbį, tai bent jau kur yra karo akademija ir kas toj karo akademijoje vyksta, jisai žino. Bent jau, nes jis ten atėjo. Ir kadangi motivaciniai pokalbiai keli jau vyko, tai ta informacija, iš kur sužino jaunuoliai, tai yra labai skirtinga. Bet taip buvo jau keletą metų, kad kodėl renkasi, tai įvairių yra priežasčių. Bet ruoštis kažko papildomai specialiai tikrai nereikia. Na ir buvo klausimas, kokia žmogaus savybė prasčiausiai atrodo motivacinio pokalbio metu. Kokia jūsų nuomonė? Aš galbūt truputį norėčiau sugrįžti prieš tai buvusio klausimo, mes galėsim perėti prie šito. Tai kaip ir Rosita sakė, kad mums ne tiek svarbu, kiek žmogus šiam momentu yra pasiruošęs studijom karo akademijai, kiek jisai daug žino apie kariuomenę, ar jisai supranta jo struktūrą, mums svarbu yra jo noras ir pasiryžimas tapti karininku. Galbūt žmogus sužinojo netikėtai, kad yra tokia karo akademija ir tai nebuvo jo siekimybė, ir eilę metų jisai nesiruošė, nesportavo, nors ir žinojo, kad ten reikalingi fiziniai normatyvai ir taip toliau. Žmogus sužinojęs net netikėtai, bet turėdamas didelį norą, tai mums yra labai svarbu. Iš to vietų yra labai svarbus momentas ir akcentas, kad mes nenorime, sakykime, tai vaizdžiai uždaryti durų tiem žmonėm, kurie apie karo akademiją sužinojo netikėtai, bet iki tol nesiruošė. Sužinojo, kad va, tai yra stojimas į karo akademiją ir pagal prieš tai buvusią tvarką buvo tam tikri reikalavimai, be kurių tu neįstosi, o dabar tos reikalavimus mes pakeitėm su tikslu, kad netgi tas žmogus, kuris turi labai didelę motivaciją ir jisai pasiryžęs reikalavimus visus įgyvendinti tarnybos metu, jisai galėtų įstoti karo akademiją. Klausimas buvo, kokia prasčiausiai savybė atrodo motivacinio pokalbio metu. Aš jau nežinau. Prasčiausių savybių tai nepastebėjom. Tiesiog aš skatinčiau jaunuolius, kurie svarsto, ar stoti, ar nestoti, tai pabandyti ir tą motivacinį pokalbį ateiti. Nes buvo tokiu atveju, kai kandidatas
tarnauja šiuo metu, privaloma karo tarnyba atlieka. Ir jisai sako, aš tiesiog pabijojau, kad karo akademija yra ypatingiam, kažkaip labai ten kažkokių ypatingų savybių turintiem žmonėm. Tai visus tuos dvejojančius aš tai siūlau pabandyti. Tiesiog pabandyti ir pažiūrėti, kas bus. Čia turbūt, jeigu bandrinčiau apie tos pačius mitus, ne? Kad mes, ką aš ir pradžiai sakiau, kad karo akademija žmonėm iš išorės, vadinkim, taip yra turbūt mistifikuota, netgi tie žmonėm, kaip sako Rosita, kurie tarnauja kariuomenėje, karininkas ir studijos karo akademija, atranka ir praėjimas turi tam tikrų mistinių dalykų. Tai mes tiesiog labai paprastai siūlome, kad visą laiką tą šydą nuimti paprastų dalykų, tiesiog atėti ir pabandyti. O mes motivacinio pokalbio metu netgi pasistengsim tiem žmonėm, kurie galbūt mažiau žino apie kariuomenę, kaip tai papasakoti ir suorientuoti, kad iš tiesų yra šitaip ar kitaip, bet tiesiog jam pagelbėti su tam tikra informacija. Na, jeigu taip, tai galbūt kas gali, kokios savybės ar už ką galima gauti aukštesnius balus? Kalbant apie patį vertinimą, tai kiekvienas komisijos narys vertina kiekvieną iš sričių, tai yra keturios sritys, kurias mes jau paminėjome, kiekvienas komisijos narys vertina nuo 0 iki 2,5 balų. Tai vertinimo pagrindą sudaro žmogaus atsakymai, kaip jis reaguoja į klausimą. Ir netgi jeigu jis nežino apie kažkokią sritį, kaip pavyzdžiui, profesijos pasirinkimas, motyvai, arba kodėl aš būtent noriu tapti karininku, arba galbūt jis mažiau žino apie krašto apsaugos sistemą, mes vertinam jo pasirinkimo motyvus. Galbūt mažiau žinodamas, jis yra pasiryžęs sužinoti ir pasiryžęs tas savo spragas, tarnaudamas karo akademiją, vėliau tarnaudamas karininkų užpildyti. Tai vertinimas sudaro iš principo tai, kad mes vertiname žmogaus atsakymą į konkrečią sritį. Bet iš tiesų tos keturios sritys sudaro visą visumą. Mes tiesiog žiūrim, pagrindinį dalyką yra žmogaus motyvacija. Motyvacija, kodėl jis nori tapti karininku, o pirmas žingsnis, kaip mes žinome, tai yra motyvacinis pokalbis ir studijos karo akademijoje. Tai realiai kaip jūs nuspręsite, kokia motyvacinė jie yra tinkama kariuomenė? Čia buvo klausimas, kad vieniems motyvacija yra pinigai, kitiems dar kažkas. Tai kaip jūs galite pamatuoti tą jų motyvaciją? Tai kalbant apie tuos, kam pinigai, kam kas, tai visų pirma, iki to, kol bus karininkas, nes motyvacija yra būtent studijuoti ir tapti karininku. Tai tos motyvavimo priemonės, tais abiem skirtingais etapais mokymosi metu ir paskui būnant karininku skiriasi ir skirsis ir gali pasikeisti pačiam kandidatui ar kariūnui. Tai mes tikrai negvildensim ir kiekvieno neklausinėsim, ar ta motyvacija yra pinigai, ar ta motyvacija yra uniforma, ar dar kažkas, tai galbūt studijos Vilniaus antakalnyje. Tai tiesiog ta motyvacija iš tų klausimų susideda ir komisijos narys kiekvienas žino savo klausimą, dėl ko jį uždavė. Kiti komisijos nariai taip pat girdi tą klausimą ir pasirengimą ir savo norą kariūnas, kandidatas tikrai parodo. Ką mes žinome tikrai iš savo tarnybos laikotarpio kariuomenėje, kad tie žmonės, kurie į kariuomenę atėjo, norėjo tapti karininkais vien tik dėl to, kad uniforma graži, dėl to, kad tavo pareigos yra atsakingos, ta motivacija per bazinį kursą, per tolimesnę tarnybą ir tarnyboje kylančius iššūkius, jinai gali labai greitai sumažinti. Ir taip tariant, tie motyvai turi būti giluminiai. Ir tuos giluminius motyvus mes stengiamės išvelgti. Iš tų motyvų, apie kuriuos mes dabar kalbam, ar ta uniforma, ar kažkokie kiti elementai, kurie neslėdžia vidaus, tai pas mane jie labai greitai išnyksta. Tas žmogus, kuris atėjo dėl tokių tam tikrų smulkmenų, vadinkim taip, jisai labai greitai supranta, kad šita vieta yra tikrai ne jam. Kalbant apie patį motyvacinį pokalbį, ir buvo klausimas, kokius dokumentus reikia atsinešti į būtent motyvacinį pokalbį. Labai paprasta. Jeigu žmogus, norėdamas susiregistruoti motyvacinį pokalbį, jis jam apskambina, tai mes tą informaciją visą jam pasakome, bet iš principo esminis dalykas ir vienintelis, ką reikia atsinešti, tai asmens tapatybė patvirtinimo dokumentų. Tai yra pasas arba tapatybės kortelė, vairuotojo pažymėjimas. Daug klausimų sulaukėme ir iš Lietuvos šaulių sąjungos narių. Ir buvo vienas toksai klausimas, ar į motyvacinį pokalbį reikia atsinešti rekomendaciją iš savo vado, priklauso būtent šaulių sąjungai. Tai tokio dalyko mes nereikalavojam, sakykime taip.
Bet jeigu žmogus dalyvauja kažkokioje specifinėje veikloje, turi sportinių tam tikrų didelių pasiekimų, yra šaulių sąjungos narys, tai visi šitie dalykai, rekomendacijos ir patvirtintis dalykai, kad jis yra tikrai tos sąjungos ar tos srities narys, tai jie gali būti, bet jie nėra kaip vienas iš reikalavimų. Taip, ar motivacinio pokalbio metu yra atsižvelgiama į charakteristiką iš mokyklos ar būtent, pavyzdžiui, iš šaulių sąjungos? Ar yra atsižvelgiama į kokią nors charakteristiką? Tai, kaip ir sakiau, tai gali būti. Mes tikrai mielai paskaitysim ir įsigilinsim į tai pateiktą charakteristiką, bet tai nėra privalomas dalykas. Taip pat daug klausimų sulaukėme būtent apie PTT. Jeigu buvo išlaikytas profesinio tinkamumo testas anksčiau, ar jis galio šiais metais, ar reikės ateiti motivacinį pokalbį? Tai šito vietu mes tikrai norime nuraminti visus jaunuolius, kurie dalyvavo profesinio tinkamumo teste. Tai pagal buvusią tvarką profesinio tinkamumo testas galioja 3 metus. Tai tas išlieka. Tai šie jaunuoliai, kurie profesinio tinkamumo testą dalyvavo praėjusiais metais ir dar metai atgal, tai jų praeitas profesinio tinkamumo testas tikrai galioja ir jiem antrą kartą į karo akademiją atvykti nereikia ir papildomai dalyvauti motivaciniame pokalbėje nereikia. Ar pokalbis ir viskas? Kokie tolimesni tada stojimo etapai būtų? Motivacinis pokalbis pakeitė profesinio tinkamumo testą. Tiek profesinio tinkamumo testas, tiek motivacinis pokalbis tai yra pirmasis etapas stojant į karo akademiją. Visi kiti etapai išliko tokie patys. Kitaip tariant, dalyvavus motivacinėme pokalbėje, antrasis etapas nori studijuoti karo akademijoje, tai yra sveikatos patikrinimas. Kuomet jaunuolis sudalyvauja motivacinėme pokalbėje, gavus teigiamą rezultatą, mes įregistruojame ir siunčiame pasitikrinti sveikatą. Tai sveikatos patikrinimas, antrasis etapas jis yra, taip kaip buvo iki šiol. Ir trečiasis etapas, kuris mažiausiai priklauso nuo karo akademijos, tai yra jaunuolių išlaikyti egzaminai. Tai reiškia, tie egzaminai, kurie reikalingi stojant į vieną iš karo akademijos specialybių, jie išlieka ir taip kaip yra jaunuolis išlaiko egzaminus, taip jis yra sulitinguojamas ir taip jisai gautinai gali stoti karo akademiją. Kaip tik turime klausimą Facebook'o vartotojos Violės. Ar teiraujaties apie sveikatos būklę per motivacinį pokalbį? Ar yra kažkokių sveikatos būklių, dėl kurių vaikinui merginai net neverta pradėti viso stojimo proceso? Ne, per motivacinį pokalbį tokio klausimo tikrai nėra. Šitą dalį mes paliekame medikam, kurie gali kompetitingai vertinti jaunuolio merginos sveikatos būklę. Tai šitos dalies tikrai mes neliečiam. Dėl rekomendacijų, ką mes visą laiką sakome, tiesiog mes patarėme nebijoti ir iš anksto savęs ten nurašyti. Ir tariant, jeigu jūs manot, kad yra kažkoks nesklandumas sveikatos, kuris gali turėti jums įtakos studijuoti karo akademijoje, tai turėtų pasakyti medikai. Ir aš galiu savo pavyzdį paimti, kad mano regėjimas stojant į karo akademiją irgi, kaip aš sakau, nebuvo stebuklingas, bet medikam atlikus tyrimą pasirodė, kad jo pakanka tam, kad aš studijuočiau karo akademiją. Jeigu aš būčiau iš anksto užsibrėžęs tą liniją, tai turbūt manęs šiandien nebūtų. Ir būna dar iš pačių kandidatų pasakymas, kad man su akim blogai. Čia vienas iš tokių mitų, kur irgi apsunkina ir stoti ar nestoti. Ir dar vienas yra plokščiapadystės kažkokia forma. Tai aš tai rekomenduoju vis tiek atvykti kandidatam ir bandyti eiti į medicinę komisiją. Taip pat buvo klausimas socialiniuose tinkluose vakar dienos, per kiek laiko sužino asmenys iš medicinės komisijos atsakymą, kad jie yra tinkami sveikatos prasme. Tai šitoje vietoje mes irgi dedam papildomas pastangas, kad tas procesas ilgai netruktų, bet situacija yra labai paprasta. Žmogus atvykęs į karo medicinos tarnybą Kaune, jam atliekame tyrimai įvairūs ir tas rezultatas gali būti sužinomas netgi tą pačią dieną. Tai reiškia, praėjus visą komisiją, visus nuomotus daktarus, žmogus atsakymą, ar jisai tinkamas studijams karo akademijoje ar ne, gali sužinoti netgi tą pačią dieną. Jeigu iškyla poreikis papildomų tyrimų, tai reiškia, galbūt yra kažkokius spragų, ar gydytojam reikia gilesnio, kruopštesnio, išsamesnio tyrimo, tuomet žmogui reikia padaryti tyrimus, informaciją atsiųsti arba atvežti į karo medicinos tarnybą. Tuomet atsakymas gali truputėlį užtrukti. Bet čia labai individualus dalykas ir tokios kažkokios normos tiesiog tokios nėra. O per kiek tada
jaunuolis gali sužinoti atsakymą arba jo motivacinį būtent pokalbį, kada jam pateikiamas yra atsakymas. Su motivaciniu pokalbiu yra labai paprasta. Jaunuolis gali sužinoti tą pačią dieną, jeigu jisai laukia tol, kol praeis visi jaunuoliai, tai iš tiesų visais jaunuoliais įvyks pokalbis motivacinis, po visų pokalbių komisija turi bendrą posėdį ir tuomet gali būti atsakymas. Kitaip tariant, jeigu jaunuolis atvyko pats pirmas dalyvauti motivaciniam pokalbėje, tai jam reikia sulaukti, kol visi jo kolegos sudalyvaus ir tuomet jisai gaus atsakymą. Jeigu jisai laukti nenori, tai kitą dieną po motivacinio pokalbio mes jam paskambiname ir pasakome atsakymą. Tai iš tiesų du variantai. Čia kaip tik buvo vienas iš klausimų, taipogi kiek reikėtų laiko skirti būtent tam motivaciniam pokalbiui. Ar yra paskirtos tam tikros valandos kiekvienam dalyviui ir kiek jisai turėtų preliminariai laiko planuoti būtent atvykimui čia? Taip pat motivacinis pokalbis su kiekvienu jaunuoliu trunka iki 20 minučių. Vieną dieną, vienos dienos motivacinį pokalbį mes registruojame iki 15 jaunuolių. Tai kitaip tariant, grubiai, pats motivacinis pokalbis su visais jaunuoliais gali trukti apie 4-5 valandas. Tai reiškia, jeigu jaunuolis pirmas dalyvavo motivacinį pokalbį, tai jam pakankamai, jam laukti nereikėjo to, kol visi kiti. Jeigu jisai atėjo paskutinis, tai jam tą visą laiką, kol kiti buvo iki jo dalyvavo motivacinį, reikės laukti savo eilės. Tai turbūt galėtume pereiti šiek tiek ir prie kitų klausimų iš socialinių tinklų. Ar, pavyzdžiui, toks buvo klausimas, kaip asmuo neperėjęs psichologinio testo per bazinį kursą naudos ginklą? Asmuo perėjęs psichologinį testą medicininį komisiją. Po to dar mokysis daug apie ginklus ir apie saugumo taisyklės, tai tikrai dėl to nereiktų perėti. Taip pat buvo klausimas dėl sporto ir apie pačias studijas, kiek procentų studijose sudaro sportas ir ar tai daugiau sporto, ar labiau teorinės ir praktinės užduotis? Čia turbūt kelias dalis reikėtų išskirti šitoje vietoje. Tai jeigu kalbėtume apie patį sporto, tai sportas ir karininko kario gyvenimas yra neatsiejamos dvi dalys. Tai yra integralus dalykas. Tai kariūnai kiekvieną rytą keliasi pagal tam tikrą laiką, pagal dienotvarkę ir jiems vyksta mankšta. Taip pat kiekvieną savaitę yra suplanuoti fizinio rengimo užsiėmimai. Tai kariūno gyvenimas ir sportiniai užsiėmimai yra neatsiejamas dalykas. Taip pat neformalaus ugdymo metu kiekvienas kariūnas gali rinktis sporto būrelį. Tai gali būti bokso būrelis, tai gali būti krepšinio, kovinės savyginos ir daug kitų. Tai jis, reiškia, papildomai po paskaitų gali dalyvauti savo pasirinktoje sporto šakoje. Jeigu mes kalbėtume apie teoriją ir praktiką, tai pagrindas yra praktika, tačiau kiekvienas kariūnas, studijuodamas karo akademijoje, būsimasis karininkas, jisai baigė kursą tam, kad galėtų savo kariam vesti fizinio rengimo užsiėmimus. Kitaip tariant, jis gauna ir teorinių žinių, kurios yra reikalingos tik jam pačiam sportuojant, tiek vedant paskaitas užsiėmimus savo kariam. Kiek galima tikėtis laisvų dienų pirmaisiais ir tolimesniais metais? Čia turbūt apie savaitgalius kalbai, aš taip suprantu. Greičiausiai turbūt taip. Turbūt tai greičiausiai tai vienas iš tų metų, kad pirmaisiais ar visi studijų metais čia užrakinam ir neišleidžiam, ar iš tiesų kaip tada yra kokia realybė. Tai kariūnai, ką reikia suprasti, kad kariūnai gyvena kareivinio režimo. Iškas yra visa dienotvarkė, jų sustyguota ir sudėliota pagal tam tikrus laikus. Kuomet nevyksta užsiėmimai, tai reiškia vakarinis laikas, kariūnai gali būti išleidžiami. Savaitgaliai kariūnam yra laisvi, nebent yra tarnybinės užduotis arba papildomi užsiėmimai. Bet jeigu taip grubiai kalbant, tai pirmo kurso kariūnai turi intensyviausią rengimą ir jie turi mažiausiai laisvo laiko. Antro kurso kariūnai turi daugiau laisvo laiko arba to laiko, kuomet nevyksta paskaitos ir užsiėmimai. Ir trečio, ketvirto kurso kariūnai iš principo gali nakvoti jau ne karo akademijos teritorijoje. Kitaip tariant, kuomet baigėsi paskaitos ir neformalus rengimas, kariūnai turi pilną teisę gyventi mieste, tik tai turi tam tikrų laikų grįžti ir tam tikrų laikų būti karo akademijoje. Taip pat turėjome klausimą iš Aurimo Facebook'o vartotojo. Jis klausė apie stojimą į LK ir ar mokantis profesinio rengimo centre galima būtent stoti į akademiją. Tai karo akademija gali stoti jaunuoliai baigę 12 klasių.
vidurinio, kitaip sakant, turintis vidurinį išsilavinimą. Kokioj mokymo įstaigoje, ar licėjoje, ar gimnazijoje, ar kažkurioje kitoje jis būtų įgytas, nėra tiek svarbu. Svarbu, kad žmogus turėtų vidurinį išsilavinimą. Ir būtų laikas, aišku, tuos egzaminus, kurie yra privalomi studijuoti karo akademijoje. Kas laukia po studijų būtent karo akademijoje? Kokius darbus galima dirbti? Tai darbų dirbti nelabai galima, nes jau teks tarnauti kariuomeniai. Ir daugelis kariūnų baigia studijas karo akademijoje, būna paskirti į būrių vadų pareigas, bent jau iki šiol. Aišku, yra sausumos pajėgos, oro pajėgos, jūrų pajėgos, bet iš esmės didžioji dalis tampa būrių vadais. O tai reiškia, kad jaunuolis 23-24 metų tampa vadu ir yra atsakingas už 30 karių. Taip. Turime daugiau klausimų būtent Facebook komentaruose, tai gal leiskite pagarsinti. Kalbant, grįžtant prie motivacinio pokalbio, ar sportiniai pasiekimai šiais metais prisideda prie konkursinio balo, ar apie juos galima užsiminti tik per motivacinį pokalbį? Tai sportiniai pasiekimai gali būti garsinti ir motivacinio pokalbio metu, bei stojant į karo akademiją, kaip ir bet kurį kitą Lietuvos universitetą, jeigu žmogus yra šalies olimpiadų sporto šakų nugalėtojas ar tarptautinių varžybų olimpiadų nugalėtojas, jam yra papildomas balas. Čia iš toje vietoje reikėtų detalizuoti, sužiūrėjus į LAMA.BPO puslapį, yra surašytos visi pasiekimai, kurie yra vertinami papildomais balais. Tiesiog žmogus turėtų vertinti pasiekimą savo pasiekimą ir pasižiūrėti, pasitikslinti, ar tas jų pasiekimas yra vertinamas papildomais balais. Stojant į karo akademiją, papildomi balai už sportinius pasiekimus yra lygiai taip pat vertinami, kaip ir kitose Lietuvos aukštosiose mokyklose. Tai kokiais minimaliais pažymiais reikia baigti, jei nori mokytis karo akademijoje? Tai toks sudėtingas klausimas. Iš tiesų, į karo akademiją stojant, reikia išlaikyti tam tikrus egzaminus. Tai priklausoma, aišku, savo pasirinktoms specialybės. Tai pas mus yra turbūt dvi tokios specialybių grupės. Tai yra viena specialybė – gynybos technologijų vadyba, kur pagrindą sudaro tiksliai mokslai, tiksliau matematika. Žmogus turėtų laikyti privalomus egzaminus, kurie yra tais metais reikalingi, tai jeigu žmogus stoja šiemet, tai šiemet privalomi egzaminai yra matematika, užsienio kalba, lietuvių ir turbūt viskas. Tai stojant į gynybos technologijų vadybą, pagrindą sudaro matematika. Jeigu jaunuolis nori studijuoti tarptautinius santykius arba nacionalinę saugumą ir gynybą, tai jam yra privalomi egzaminai istorijos kaip pagrindinis ir toliau visi kiti privalomi, kurie reikalingi išstojant bet kurį universitetą, nemokamą studijų programą. Tai būtų užsienio kalba, matematika, lietuvių. Tai tiesiog, jeigu turbūt taip pat sakant, kokie tie dalykai, tai būtent tie reikalingi, kurie privalomi. Taip pat turėjome klausimą, kiek gebėjimai gerai mokėti kitas kalbas būtent praverčia karo akademijoje. Karo akademijoje be abejo svarbiausia kalba, kuri yra privaloma, tai yra užsienio kalba anglų. Jeigu jaunuolis laikė egzaminą mokykloje prancūzų arba vokiečių kalbos, viskas tvarkoja, šitas egzaminas yra tinkamas tam, kad jis įstotų į karo akademiją, tačiau be tos kalbos, kuri mokykloje buvo pagrindinė, jeigu tai buvo ne anglų, jis anglų kalbą tikrai turės mokytis, kadangi tarptautinės pratybos, mokymai, misijos, tolimesnės studijos, jos reikalauja anglų kalbos žinojimą. Šita kalba yra pagrindinė, kuri yra reikalinga iš užsienio kalbų. Turime taip pat klausimą Facebook'e iš ryčio. Kas užtikrins, kad nenukentėtų naujų karininkų kompetencija, kadangi pagal tokią atrankos tvarką bus priimami žymiai silpnesni abiturientai? Ar šiuo atveju svarbu kiekybė, o ne kokybė? Niekas negali užtikrinti, kad bus silpnesni ir įvertinti, nes šita tvarka yra nauja. Tai reiktų bent jau keletos metų studijų apie tai, ar čia silpnesnė ar stipresnė. Ir karininkų parengimas yra labai didelis procentas kokybei. Tai būtent studijų kokybė ir kaip kariūnas arba kandidatas sieks savo užsibrėžto tikslo studijų metais, lemia daug daugiau. Na, grįžtant prie sveikatos klausimų, turime du klausimus.
Ar nustatytas sveikatos grupė turi kažkokios įtakos? Tai nustatytas sveikatos grupė turi įtakos. Į karo akademiją priimami jaunuoliai turintys mažiausia, dabar bijau suklysti, turbūt E sveikatos grupė. D sveikatos grupė, atsiprašau. Tai sveikatos grupės yra nuo A iki D, tinkamos studijoms karo akademijoje. Tai jaunuolis yra įvertintas po karo medicinos ekspertizės komisijos A, B, C ir D sveikatos grupė, tai jis tinkamas tarnybai karo akademijoje. Gal žinote, kaip dėl alergijų tam tikrų? Čia turbūt vėl tas pats klausimas, kur mums sunku pakomentuoti. Vėlgi, medikai, kurie karo medicinos ekspertizės komisijoje tikrina jaunuolį ar jaunuolį, turėtų atsakyti šitą klausimą. Bet vėlgi, ką turbūt pantrinsiu Rositai prieš tai sakyta, kad netgi jeigu yra prastesnis regėjimas, ar netgi jeigu žinot, kad jums yra plokščia padystė, ar netgi jeigu žinot, kad jums yra tam tikra alergija, tai dar neužbrėžia linijos. Nes visi tie dalykai gali būti tam tikro laipsnio. Jeigu tai yra regėjimo sutrikimas, tai jisai gali būti tam tikro laipsnio. Jeigu tai yra plokščia padystė, tai vėlgi gali būti tam tikro laipsnio. Jeigu tai yra alergija, ar jinai tikrai turi tokią didelę įtaką karininko tarnybai. Bet tai gali atsakyti tik tai medikai. Tai vėlgi mes šitoje vietoje norėtume paraginti neužsibrėžti patiems savo ribos ir tiesiog atvykti motivacinį, tuomet keliauti pastikrinti sveikatą ir tik išgirdę medikų verdiktą, būti tikriem, ar tinkami tarnybai karo akademijoje ar netinkami. Taip pat klausimas iš medicinės pusės, jeigu medicina atidėjo 2 metams, ar 20 metų galima stoti į akademiją? Tai studijuoti karo akademijoje gali jaunuoliai nuo 18 iki 28 metų. 18 iki 28. Kalbant irgi apie kūno, turbūt būklės sveikatos, daug klausimų sulaukime ir apie tatuiruotes. Ar galima turėti tatuiruočių, ar yra tam tikrų vietų, kurios yra nepageidaujamos? Kariūnų turinčių tatuiruotis yra. Tai reiškia, kad galima. Aš turbūt bijau sumeluoti, bet iš medikų pusės šitą aspektą labiausiai atsižvelgia psichologai, ta prasme, žiūrėdami ir analizuodami priežastis, kodėl žmogus turi vienokį ar kitokį tatuiruotę. Iš vizualinės pusės kažkokio apribojimo nėra. Žmogus turi vienoje vietoje tatuiruotę ar kitoje kažkokio apribojimo nėra. Turbūt tik tai išimtis būtų, jeigu žmogus nori tarnauti garbės sargybos kuopoje, kaip pavyzdys, tai reiškia atstovauti Lietuvos kariuomenėje įvairiuose renginiuose, tai jisai neturėtų turėti tatuiruočių labai matomose vietose. Yra rankos šios vietos ir aukščiau kaklo. O tai, kas nesimato, tai žmogui netrukdo. Jeigu aišku motyvai, kodėl ta tatuiruotė atsirado, nėra kažkokie labai subtilūs ar keliantis papildomų klausimų. Taip pat yra tam tikrų ribojimų veido ir galvos srity, tiek ir kariam, kurie šiuo metu darosi tatuiruotės. Bet tą jau čia detaliau, kai tarnauja žmonės. Taip. Kalbant vėlgi apie stojimą, ar pabaigus užsienyje mokyklą, baigimo balus reikia konvertuoti, ar tinka pateikti tiesiog gauti diplomą? Tai taisyklės galioja tiek stojant į karo akademiją, tiek ir bet kurį universitetą, tai yra tos pačios, kad balai turi perskaičiuoti pagal Lietuvos sistemą. Žmogus turėtų tuos balus konvertuotis. Turėjome klausimų iš socialinių tinklų vakar dienos. Ir leiskite pagarsinti, kaip ten su to kapitonu. Kas 4 metus keisti gyvenamą vietą reikia ir kenčia šeima tada? Tai šioje vietoje turbūt galėčiau savo pavyzdį imti, tai pradėčiau turbūt truputį nuo toliau, sakykim, tai, kad karininko tarnyba tai yra nuolatinis tobulėjimas, nuolatinė kaita ir galima rotacija. Tai reiškia, karininkas, tarnaudamas kariuomenėje, jisai žino, kad turės kas tam tikrą laiko tarpą keisti savo tarnybos pobūdį, savo tarnybos vietą ir tarnybos poziciją. Tai tarkim, galiu turbūt imti savo pavyzdį, kuris yra man paprasčiausias ir labiausiai žinomas. Tai man baigus karo akademiją 2009 metais, pirmoji vieta po karo akademijos tai buvo Tauragė, Kęstučio batalionas. Toliau aš tarnavau Algirdo batalione, kuris yra Rūkloje, netoli Kauno. Tuomet su Birutės batalionu važiavau į tarptautinę operaciją Afganistane. Ir vėliau po tarptautinės operacijos Afganistane mano tarnybos vieta buvo Vilniuje karo akademija. Tai tas gyvenimas ir ta kaita, taip jie yra, bet čia jau kiekvienas turi individualiai savo atsakyti, ar tai jam kelia papildomų iššūkių, ar tai yra normalus dalykas. Tai man asmeniškai tai atrodė, kad
normalus dalykas, nes aš žinojau, kad tai manęs laukia, tai yra vienas aspektas. Ir aš manau, kad karininkas savo šeimoje gali tuos dalykus suderinti su antraja pusė, jeigu mes kalbame apie tai. Kalbame mes būtent apie moksleivių 12-okų stojimą į karo akademiją ir yra nustatyti, minėjote, tam tikri reikalavimai, kuriuos reikia būti išlaikius. Tai tam tikri egzaminai privalomi, bet ką daryti, jeigu žmogus yra motivuotas, tačiau neišlaikė vieno ar kito egzamino? Kaip jam tada pasielgti? Tai šitoje vietoje vėlgi reikėtų individualiai žiūrėti į konkrečią situaciją. Bet mes turime galvoje net kelias variantus. Tai vienas iš variantų yra mokomasis būrys. Tai tarkime, jeigu jaunuolis nori studijuoti karo akademijoje, bet jisai nelaikė kažkurio iš privalomų egzaminų arba jį laikė ir išlaikė prastai. Tai to net jam trūksta balų. Tai jisai turi galimybę pasirinkti tarnybos būdą 9 mėnesių karo akademijoje. Jisai tarnavo 9 mėnesius mokomajame būry. Jo tarnybos specifika arba pagrindinis tikslas mokytis ir išlaikyti arba perlaikyti būtent tos egzaminus arba tą egzaminą, kurio jisai nelaikė, neišlaikė arba išlaikė blogai. Kitaip tariant, mes sudarom sąlygą žmogui pasitempti ir tokiu būdu po 9 mėnesių tarnybos vėl bandyti studijuoti karo akademiją. Kas yra svarbu? Kad per tuos 9 mėnesius jis tikrai, pirmas dalykas, sustiprės tiek fiziškai, tiek emociškai. Antras dalykas, jisai turės laiko ir sudarytas sąlygas mokytis tų dalykų, kurie yra jam reikalingi. Tai reiškia, karo akademija jam samdo mokytojus, konkrečių dalykų tų, kuriuos jam reikia pasitempti. Ir trečias dalykas, kuris yra labai svarbus, už tai, kad jis tarnavo 9 mėnesius, nuolatiniai privalomoji pradiniai karo tarnybai, jisai gaus papildomus 0,7 balo stojant į karo akademiją. Tai jeigu šiemet praeinamasis balas, bet kurį universitetą nemokamą programą yra 5,4, tai 0,7 balo žmogus gauna už tai, kad jis atliko privalomą pradinę karo tarnybą. Tai čia turbūt dar truputėlį išsiplėščiau, už kokius dar dalykus žmogus gali gauti papildomų balų. Tai tie dalykai, galbūt aš kalbėčiau apie tuos, kurie susiję su kariuomenė arba su sukarintomis struktūromis. Tai jeigu jaunuolis priklausė Šaulių sąjungai, jisai taip pat gali gauti papildomą 0,5 balo. Jeigu jisai baigė Povilo Plechavičiaus kadetų licėjų, esant į Kaune, jisai gauna taip pat 0,5 balo. Jeigu jisai baigė krašto gynybos modulį, esant į tam tikrose mokyklose, jisai gauna 0,1 balo. Jeigu žmogus buvo karys savanoris, dabar tarnavo savanoriškoje krašto apsaugos tarnyboje, tai jisai taip pat gauna 0,5 balo. Kitaip tariant, iš tam tikrų karinių patirčių žmogus gali gauti papildomų balų, stojant į karo. Taip, tai visi šie balai sumuojasi, gali sudaryti vieną. Taip, jeigu žmogus, jaunuolis, norintis tapti kariūnu, tarkim, yra karys savanoris, studijuoja Povilo Plechavičiaus kadetų licėjoje ir yra šaulys, tai realiai jis gali surinkti pusantro balų papildomai už savo veiklas. Tai mes tą dalyką skatiname. Mes matome prasme, jaunuolis, stodamas į karo akademiją, žino, kas yra kariuomenė, žino jo struktūrą, šitų papildomų veiklų, tai tai man yra didelė vidutinė vertė. Kokios yra perspektyvos baigus Lietuvos karo akademiją? Tai vėlgi, turbūt pandrinis surosi tai, kas ir buvo kalbėta dėl tarnybos vietų pasirinkimų, tai baigus karo akademiją yra garantuojama, kaip aš sakau, 200% tarnybos vieto. Iš šiuo metu kiekvienas karo akademijos absolventas gali rinktis iš tarnybos vietų ir ta tarnybos vieta jame yra garantuojama. Iš kas po studijų, tu žinai, kad tikrai būsi, sakykime, būrio vadu, didžioji dalis kariūnų, arba gausi kitas pareigas. Tai perspektyva yra labai šviesi, tarnauti Lietuvos kariuomenėje ir startuoti nuo tų pareigų, kurios vadinasi labai gražiai, būrio vadas. Aš dar pridėčiau tai, kad perspektyvos į konkrečias pareigas labai priklauso nuo kariūno mokymosi rezultatų ir noro tarnauti tam tikram padalinyje, nes kai kurie turi tokią teisę rinktis, kur tarnauti, kas mokosi gerai. Ir kitas dalykas, ta pati perspektyva priklauso, kuriame etape, ar tik pabaigus karo akademiją, ar apskritai po 10-15 metų. Tai čia irgi viskas labai daug priklauso dalykų nuo paties jaunuolio pasiryžimo siekti karininko karjeros ir taip pat
tarnybos jau tapus tuo karininku. Ar sunkiau būtent tos karjeros siekti baigus JKVM ar LK? Na, čia turbūt mes nesakytume taip vienareikšmiškai, viskas iš tiesų priklauso nuo paties jaunuolio. Jeigu tu tapai karininku, tarnau Lietuvos kariuomenėje, tai viskas tavo jėgose. Tai dar nuo tavo įdirbio, nuo tavo darbo rezultatų, nuo tavo noro, nuo tavo motivacijos, nuo tavo pasirinkamų pareigų, tai viskas tavo rankose. Mes turbūt taip neišskirtume nei JKVM baigusių karininkų, nei karo akademiją baigusių karininkų. Turime klausimą ir apie studijų programas. Tai koks yra skirtumas tarp nacionalinio saugumo ir tarptautinių santykių studijų programų? Ar baigęs tarptautinių santykių studijas turėsi keliauti į užsienį? Tai ką reikėtų suprasti? Tuomet esminis dalykas, kad tiek tarptautinių santykių studijos, tiek nacionalinio saugumo, tiek gynybos technologijų vadybos, tai yra, kaip mes sakom, civilinės studijos, už kurias žmogus studijuodamas karo akademijai gauna bakalauro laipsnį. Tai reiškia, tos studijos suteikia žinių būsimam karininkui, kurios reikalingos vadovaujant kitiem, kurios reikalingos suprasti giliau tam tikrą sritį. Tačiau paraleliai visą mokymosi karo akademijų laikotarpį žmogus mokosi karinių dalykų. Tai pradedant nuo individualių įgūdžių, skyriaus, būrio ir kuopos rengimo. Tai kitaip tariant, po studijų karo akademijoje žmogus išeina tarnauti į Lietuvos kariuomenę būrio vadu. Nepriklausomai, kurią specialybę jisai baigė. Ar jisai baigė tarptautinius santykius, ar jisai baigė nacionalinį saugumą, ar jisai baigė gynybos technologijų vadybą. Ties gynybos technologijų vadybą gal truputį išsiplėščiau, kodėl. Nes įstojus į šią specialybę atsiveria dar du papildomi keliai. Jeigu aš įstojau į gynybos technologijų vadybą ir norėčiau būti, tarkim, jūrų pajėgų karininkas, tai tokia galimybė yra. Jaunuolis įstoja į gynybos technologijų vadybą, po pusės metų jisai turi galimybę rinktis karinio jūrų pajėgų pakraipą, tuomet mes įsiunčiam studijuoti į bendrą Lietuvos karo akademijos ir Lietuvos aukštosios ir lygysės mokyklos programą. Jisai tęsia studijas Klaipėdoje, Lietuvos aukštojo lygysės mokykloje ir baigęs 4 metų bendras studijas, jisai tampa jūrų pajėgų karininku, tai reiškia, jisai gali būti ateityje laivo kapitonu, tarnauti karinėse jūrų pajėgose. Taip pat iš, kaip minėjau, čia vienas kelias ar antrasis kelias iš gynybos technologijų vadybos, tai yra galimybė tapti, tarkim, skrydžių vadovų arba orlaivių pilotų. Tai lygiai taip pat įstojęs į gynybos technologijų vadybą po pusės metų studijų karo akademijoje. Jaunuolis gali rinktis, jeigu jis nori būti skrydžio vadovu arba pilotu. Mes įsiunčiame studijuoti pagal bendrą karo akademijos ir Antano Gustaičio instituto programą. Studijos fiziškai vyksta Vilniuje, Antano Gustaičio institute, gyvenimas jaunuolių vyksta karo akademijoje. Ir baigęs būtent skrydžių vadovo studijas arba orlaivių piloto studijas, tuomet jaunuolis keliauja tarnauti į oro pajėgas būtent pagal tą specialybę, kurią jis pasirinko. Kaip yra suderinamas karinis rengimas ir universitetinės studijos akademijoje? Ar tai priklauso nuo tam tikrų kursų? Ar yra, nežinau, kažkokie numatyti, kiek dienų ar kiek savaičių vyksta tas rengimas pagal tam tikrus kursus, pagal pirmus, antrus metus, ar kiek? Tai visas karių nuo 4 arba 5 metų gyvenimas karo akademijoje priklauso nuo pasirinktos specialybės, nes skrydžių vadovai ir orlaivių pilotai studijuoja 5 metus, iš karto gauna magistro diplomą. Tai visas jų gyvenimas yra sudėliotas, sakykime, tokioje pakankamai didelė ir plačiai lentelė. Ir kariūnas, studijuodamas karo akademijoje, turi įgyvendinti tam tikrus reikalavimus. Taip, kad lygiai taip pat, kad gautų bakalauro diplomą, jis turi išklausyti tam tikrą kreditų skaičių paskaitų, taip pat ir karinis rengimas, tam, kad jisai taptų būrio vadu, įgytų būrio vado kvalifikaciją, jis turi pereiti per tam tikrus etapus, nuo individualaus kario rengimo iki būrio vado. Tai reiškia, tai yra kursai, tai yra mokymai, tai yra išvykimas į pratybas, į poligonus, šaudymų ir taip toliau ir taip toliau. Tai reiškia, per studijų laikotarpį 4 arba 5 metų yra taip sudėliota, kad žmogus įgytų kompetenciją ir po studijų galėtų vadovauti būrio kariu. Kaip dažnai vyksta lauko pratybos kariūnams? Lauko pratybos vyksta kiekvienais metais, kiekviename kurse. Dažniausiai jos vyksta vasaros laikotarpiu. Ir jeigu žiūrint pagal savaitės arba pagal dienų skaičių, tai grubiai nuo 2 iki 5 savaičių kiekvienais metais kiekvienam kursui.
Tai manau, pakankamai daug ką įsiaiškinom, gal turite kažką dar pridurti mūsų žiūrovams? Tai aš turbūt pabaigai norėčiau akcentuoti tokį vieną paprastą dalyką, turbūt susijęjant motivacinį pokalbį ir studijas karo akademijoje ir mūsų siekiamybę. Sėkmė arba pergalė garantuoja ne tai, koks tu esi geras dabar, šiuo momentu, bet tai, kiek tu savo tikslo sieki ir kiek tu nori jį pasiekti. Ir mums tas yra dalykas labai svarbus ir tai labai koreliuoja ir su motivaciniu pokalbiu naujoje tvarka. Kad mums netiek svarbu, ar tu dabar esi savo geriausiai formai, ar galbūt tu geriausią savo formą pasieksi po kažkurio laiko. Bet jeigu tu norėsi ją pasiekti, jeigu tu dėsi visas pastangas, visus savo gebėjimus, tai mums yra tai svarbiausia. Kad tu sieki savo tikslo ir netgi dabar būdamas silpnesnis galbūt tam tikrose srityse, bet turėdamas didelį norą, tu savo tikslą pasieksi ir mes stengsime sudaryti karo akademijoje tam geriausias sąlygas. Tai dėkoju tada pašnekovam, o visiems norėčiau priminti, jog visus jums rūpimus klausimus, į kuriuos neatsakėme, galite klausti mūsų socialiniuose tinkluose, taip pat susisiekti su atrankos centru akademijoje ir pasistengsime viską išsamiai atsakyti. Na, o šiandien dėkoju pašnekovams ir geros dienos visiems. Iki susimatymo. Geros dienos.